Socialiniai tinklai pastarąsias kelias dienas tiesiog mirga nuo sakūrų nuotraukų. Rausvuose jų žieduose fotografuojasi kone kiekvienas atvykęs jomis pasigrožėti. Tiesa, šių grožių daugelis plūsta žiūrėti į Vilnių prie Baltojo tilto, tačiau nuo šiol panevėžiečiai tai daryti galės ir savo mieste. Panevėžio užsienio investuotojų asociacija miestui padovanojo 8 japoniškasias vyšnaites. Medeliai pasodinti skverelyje prie Juozo Balčikonio paminklo. Mes senai galvojom apie medžius. Visų pirma, galvojom, kad reikėjo juos atsodinti, mieste jie yra seni. Tačiau, kadangi miestas laukia urban projekto, tai parko atsodinti kaip ir bus numatyta vėliau, kaip juos atsodinti, tai gimė mintis tada sakuras ir kažkur, jeigu į savivaldybę leistų mums mieste, kur yra daug žmonių, kad matomoj vietoj ir išskyrė šitą vietą. Tai vat, o kodėl sakuras? Todėl, kad panevėžiečiai nevažiuotų į Vilnių žiūrėti, grožėtis šitais gražiais medžiais. Miesto meras juokauja, kad Vilnius neturėtų supykti ant Panevėžio už pasisavintą sakūrų idėją. Nors tikimasi, kad tai mieste bus dar vienas žmonių traukos centras, tačiau sostinės tai tikrai nepralenks. Na tai čia jau Vilniaus problema, jie supyks ar nesupyks, kodėl mes turim dairytis į Vilnių, mes aukštaitijos sostinė ir turim savo sakuras. Ne, tai čia aš manau, visi džiaugiamės. Gražiau Panevėžį, gražiau Vilnių, gražiau Lietuvą. Vilnius, jeigu taip jau galvoti, tai visam pasaulygi jos yra sodinamos, grožimas jomis, nemanau, kad tai bus. Savivaldybės paskelbta akcija Dovana miestui pamažu įsibėgėja. Vis daugiau verslininkų domisi, kaip galėtų prisidėti prie miesto gerovės. Pati programa yra nesenai paskelbta ir pradėta įgyvendinti. Tai jeigu neklysiu, čia turbūt kokia antroji dovana, nes pirma, man atrodo, Linas ir Agro yra padovanoję prie bendruomenių rūmų teniso stalą. O čia ko gero antra dovana. Na, smagu, kad pati iš pačių panevėžiečių kilusi iniciatyva tikrai materializuojasi, gauna pavydalą. Na ir matome tikrai pavydą labai gražų. Geri pavyzdžiai užkrečia, tad tikimasi, kad šių verslininkų pavyzdžių paseks ir kitos Panevėžyje veikiančios įmonės prisidės prie mūsų miesto aplinkos puoselėjimo. Visi norime gyventi gražiame mieste ir patys galime tą grožį kurti, juolab, kad kiekvieno iš mūsų indėlis, kad ir koks jis būtų, pasodintas medelis ar miestui padovanotas meno kūrinys, džiugins ne vieną panevėžiečių kartą.